Taip, sveiki visi, prisijunkit. Iš tikrųjų, pirmą kartą darau tik tokią ir... Tai bandom čia, bet darau pirmą kartą tik tokią ir pirmą kartą darau Instagram'e vienu tuo pačiu metu. Tai galite prisijungti. Na gerai. Pradėsim. Šiandien mes bendrausim su jumis apie gėlius ir aš pasiruošiu jums pasakoti visokių žinių. Tai ką jis man čia rašo? Okei. Pradėsim. Taip, šiandien mūsų tema tai yra gėlių pristatymas, bei norėčiau vis tiek duoti jums bazinių žinių apie gėlius, kokie jie būna, ką jie daro, ką su jais daryti, nes iš tikrųjų tų bazinių žinių labai daug yra trūkumas ir pastovi jūs klausot, kaip, kas ir taip toliau. Pradėsime su jumis nuo to, kad visiems gėlėms mums reikia prepo ir primerio. Prepas tai yra noriebaluotas, taip, o primeris tai pas mus yra kaip gruntas, toksai lipnus sluoksnis. O paskui jau prasideda įdomumas, taip. Toliau turi eiti bazę. Toliau turi eiti bazę, tuo aš taip padarysiu, kad man būtų vienodai visur, kad aš nedėčiau niekur. Va, taip padarysiu, va, kad aš ant vieno to, aha, va, viskas yra tvarkoj. Kai kur reikia dėti bazės, kai kur jos nereikia dėti. Tai dabar mes su jumis iš karto parašysime savo, pažymėsime savo, kad egzistuoja gėliai, kurie yra vienos fazės, viena fazė, taip aš va taip sutrumpintai, viena fazė. Ir egzistuoja gėlių, kurie vadinasi arba dviejų fazių, arba daug fazių, labai skirtingai vadinasi, bet esmė, kad, nu, nežinau, parašysim dviejų fazių gėliai. Ir kada jūs, pavyzdžiui, skaito tą prašymą, taip, kada jūs skaito tą prašymą, jūs galite paskaityti, kad vienos fazės gėlis, ką tai reiškia. Arba daug fazių gėlis, tai ką tai reiškia. Tai reiškia, kad vienos fazės gėlis, tai gėlis, kuris gali būti naudotas be bazės iš vis. Tai šitą gėlį galima naudoti drąsiai, prepas, primeris ir iš karto tas gėlis. Kada jūs skaitot, kad yra daug fazių, arba dviejų fazių, arba trijų fazių, nesvarbu, esmė, kad ne viena. Tai tada reiškia, kad pas jūs yra gėlis, kuris... naudojasi jau po bazinio sluoksnio ir jums būtinai reikia kažkokios bazės. Tai va šitų žinių labai daug kam trūksta, kas tik pradeda, jūs ne visos žinot va tokių dalykų. Ar vizualiai šitie gėlės skiriasi? Ne, neskiriasi. Ar gėlės yra vienos fazės arba dviejų ir taip toliau fazių? Tai žino pardavėjas, dauguma žino, jeigu pavyzdžiui, nu vat mes pavyzdžiui kaip pardavėjai, aš 100% žinau, kuris gėlis iš mūsų yra vienos fazės, kuris yra dviejų fazių. Yra pardavėjai, kurie nežino, tai jūs būtinai kada perkat, pasitikslinkit. Kaip galima nekreipti į tai dėmesį? Yra variantas vapšiai nekreipti į tai dėmesį, tai pastovi naudoti bazę, kuria yra patikima, pavyzdžiui. Jums patinka, jūs žinot, kad šita bazė yra nu, labai gerai laiko, jo be jokių problemų, tai vat, mes galim drąsiai rekomenduoti šitą bazę, tai yra mūsų rubber bazė, tai jūs galite drąsiai naudoti šitą, pavyzdžiui, bazę. Ir tada jums yra nesvarbu, ar tai vienos, trijų ir taip toliau. Toliau, kaip dar gėlės skiriasi? Ką mes dar galim, kada mes norime įsigyti kažkokį gėlį, ką mes dar aprašyme su jumis galim pasiskaityti. Mes dar galim pasiskaityti, kad gėlis yra savaime išsilyginantis, išsilyginantis arba tik sutruopinis. Va tai yra pats įdomiausias dalykas. Tik sutruopinis.
Va, va čia yra labai įdomus dalykai. Žiūrėkit, kuom skiriasi savaime išsilyginantis gėliai. Aišku, aš rodysiu viską ant savo gėlių. Aš rodysiu jums viską ant AGT kompanijos gėlių. Tai yra mūsų natūralas. Nu, matot, panaudota tokia bankutė, nes mes ją naudojam lipni. Tai va tokios skystos konsistencijos, taip kad rašyt, paskui aš va čia padėsiu. Ir naujas gėliukas pas mus atsirado, tai yra karamėlė. Tuoj mes rodysim, kuom jie skiriasi. Čia aš vis naujo bankutė, nes šitas gėlės pas mus tik atvažiavo ir mes pradėjom, tik pradėjom reklamuoti šitą gėlį. Atkreipkite dėmesį, koks jisai pakankamai skystas. Tai vat mes vat taip padarysim. Taip, va čia yra du gėliai, kurie vadinasi savaime išsilyginantis gėlės. Iš tikrųjų, bazę, bet kokią bazę galima vadinti taip pat savaime išsilyginanti. Tai va šitas terminas, jisai naudojasi grinai tada, kada mes norim su jumis pasakyti apie konsistenciją, kad šitas gėlis yra pakankamai skystas ir jisai savaime lyginasi. Tuoj aš paimsiu. Tipsiuką. Tai pas mane ir ten mato, tai aš tuoj čiučiu pastumsiu kamerą, kad būtų ir ten. Sekėjų pas mus yra daug ir tik tokia ir mano Instagram'e, todėl aš ir darau ir ten, kad būtų jums patogiau. Nu ką, paimsim kokią gėlį, parašykit man. Paimti naują karamėlę ar paimti natūralą. Kokį gėlį jūs norėtum, parašykit man, prašau, komentaruose, kokį gėlį jūs norit pamatyti. Jie yra realiai vienodos konsistencijos, beveik. Net aš galėčiau pasakyti, kad natūralas yra daug skystesnis. Nu, vat matot, taip. O dabar paimsiu karamėlę. Karamėlė, ok, tai darau karamėlę. O dabar paimsiu karamėlę, jinai yra čiučiu tirštesnė. Bet visi šitie gėliai vadinasi savaime išsilyginantis gėlės. Paimsim, kaip su jais dirbti. Kada gėlės yra pakankamai skystas, taip. Įsivaizduojam, kad mes jau uždėjom su jumis prepą, primerį. Ir jau uždėjom su jumis bazę, pavyzdžiui, taip, visi šitie gėliai yra keletą fazių, tai dviejų fazių, tai jūs vis tiek čia reikia bazės. Tai pirmas sluoksnė, mes vis tiek su jumis turim pratept ploną su šitais gėliais, kad atsirastų toksai lipnus sluoksnės. Lipnus sluoksnis, va žiūrėkit, atsirado labai lipnus plonas sluoksnis ir tik dabar mes galim pradėti su jumis dirbti. Ant nagų plokštelės, įsivaizduojam čia nago pas mus plokštelė, paskui imam daug gėlio, nu daug čia va plus minus va tiek, bet vėl priklauso nuo jūsų nago, jeigu nagas yra nu didelis, taip, nu platus nagas, tai mes tada imam daugiau. Tipsa yra plati, tai aš imu daugiau. Jeigu nagas yra trumpas, tai mes, aišku, imam čiučiut mažiau. Statom su jumis per vidurį. Statom su jumis per vidurį. Ir pradedam su teptuku va taip judėt. Per vidurį, op. Ir padarėm su jumis va tokią, nu nežinau, juostelę iš mūsų gėlio. Dabar aš imus teptuką, matot, kaip gėlės jisai, vat, grinai, vat, mes jeigu kalbam apie karamėlį, pakankamai, nu, vat, bėga pačiučiut, savaime lyginasi gražiai, bet labai labai lėtai. Jeigu apie natūralą jisai yra daug skystesnis, todėl jeigu norit, vat, taip, kad viskas būtų gražiai, negalit jūs greitai labai nemokat dirbti, tai mes tada imsim karamėlę su jumis. Ir dabar pačiučiut mes pradedam su teptuku į kraštus dirbti. Lygiai taip pat mes su jumis ir ant nagų dirbam. Pačiučiut, pačiučiut. Va tokiu būdu
Gėlės pas save išsilygina ir viskas mums gražiai gaunasi. Paskui mes paimam savo nagiuką, čia nagas, apverčiam į kitą pusę ir mes su jumis čičiu turim palaukti, kol gėlės savaime išsilyginasi, jisai gražiai ten susilies ir žiūrėkit, viskas. Jisai jau padarė mums, žiūrėkit, koks blikas yra, tai viskas su juo yra tvarkojasi, viską padarė realiai, visas darbas buvo padarytas už jūs. Tai vat, vat žiūrėkit, ir spalva, nu man spalva dar patinka. Dabar aš nuimsiu šitą gėlį, nenoriu nieko polimerizuoti šiandien. Kada jums jau patinka, kaip jisai savaime ten viską padarė, jūs labai greitai kiškit į lempą, nes jisai vėl pradeda čiučiut bėgti į kraštus ir jūs galit nesuspėti. Šitoj technikoj privaloma dirbti po vieną nagą, negalima dirbti iš karto 10. Nu, neįmanoma su jais dirbti taip, nes... Jūs paprastai nesuspėsit. Taip, tam, kad palygint, aš jums parodysiu dar vieną, kuris yra skistesnis. Taip, parodysiu čiučiu ten greičio natūralą. Kokia jo kaina, aš neprisiminu, man atrodo 28 eurai. Bet jūs palaukite iki eterio pabaigos. Ir aš jums duosiu aфиgeną akciją, mes tokios brangios akcijos dar niekada nedarėm. Brangi mums, o jums tai visiškai apsimokanti akcija. Žiūrėkit taip, lygiai taip pat mums reikia, nu matot, o ne, kad tas skistesnis, mums reikia ploną sluoksnį užtept ant greičio. Ir jeigu jūs žinot, kad jūs pats kaip meistras dar pradedantieji, taip, jūs dar nemokstat, nu, pavyzdžiui, nemokat gražiai greitai dirbti, tada imkit karamėlį. Jeigu jūs jau meistras su patirtim, tai tada imkit natural ir tada jūs dirbsit greičiom. Spalvos labai panašios. Šitą gal čiučiut į rožinę pusę daugiau, šitas toksai į tamsumą, bet man dabar visos spalvos nupatinka. O dabar žiūrėkit, šitas bus daug greičiau. Va taip mes užtepam ir paliekam. Ir lygiai taip pat mes su jumis ant greičio sulyginam. Ir lygiai taip pat ant greičio mes sulyginam. Šitas gėlės gali greičiau pajudėti kraštus. Paskui apverčiam. Paskui mes apverčiam ir... Ir mes jau turim, kad jisai pas save čia susilygina. Va, tokiu būdu mes su jumis dirbam su gėlės, kurie yra savaime išsilyginantis. Dabar aš jums parodysiu gėlius, kurie yra tik sutropikai ir jūs suprasit, kame yra reikalas. Šitų mes dabar nebenaudosim. Uždarysim juo ir nebenaudosim. Nu, žiūri, viskas gražu. Taip, dabar aš paimsiu tiksotropiką, tai yra mūsų vienas iš brangiausių gėlių. Jo, jūs galit mane paklausti drąsiai. Vienas iš brangiausių gėlių ir klauskit, man atvirkščiai yra įdomu. Rozas ir pigesnės variantas, naujas, kuris ką tik atėjo, tai yra Fix Master gėlis. Nauja visiškai formulė. Tuoj atidarysim, nes bankutės naujas. Taip. Pas mane kambaryje yra labai labai karšta. Pas mane dirba lempos. Ir jūs dabar realiai matot konsistenciją gėlių, kada yra karšta. Kada yra karšta. Ir jūs iš tikrųjų privalote kaip meistrai... Laiko 3 dienas, aha, toje sekundė. Jūs kada dirbat su gėliais, kurie yra savaime išsilyginantis gėlės, tai jūs turite žinoti, kad jūs galite kontroliuoti jūsų gėlės skystas ar tirštas su temperatūra. Jeigu gėlės, nu, pas jūs kambaryje, jūs šildymą tik tai įjungiat iš pat ryto,
tai jūs matysit, kad jūsų gėlės, vat, nu, šalčiau ir jisai yra tirštesnis. Mes kalbam dabar apie savaime išsilyginantis, grįžtam, aš užmiršau pasakyti. Jeigu jūs, palaukit, to aš atsakysiu, jeigu jūs, pas jūs kambaryje labai šilta, tai gėlė tampa labai skisti, nu, jie skistėja. Tai jeigu jums, pavyzdžiui, nepatinka konsistencija jūsų gėlio, tai jūs galite dirbti iš šaldytuvo. Kada mes dar neturėjom jokių tiksotropikų ir man patikdavo dirbti su savaime išsilyginantis gėlės, tai buvo prieš 8 metus, aš dirbdavau dar Kyjive ir ten vasara buvo labai labai karšta. Nu, Kyjive, žinot, ten būna iki 30. Tai man teko dirbti iš šaldytuvo. Aš taip kontroliavau visą konsistenciją, padedu atgal, pas mane buvo 2 bankutės ir aš visą laiką keičiau. Jeigu mes kalbam apie tiksotropikus, tai va čia temperatūra nėra svarbu iš vis. Čia nieko nepriklauso. Dabar grįžtam prie jūsų klausimai. Taip, yra, jei yra labai trumpi nagai ir daro prieauginimą, kai kurie nelaiko, pavyzdžiui, 3 dienas, tikrai saugoma. Žiūrėkit, nuo viso pirma, jeigu trumpi nagai, aš vapšienu kaip meistras nesiūlyčiau dirbti ir daryti jums sutvirtinimo nago su gėliais. Pabandykit padaryti grinai storą sluoksnį su rubber baze. Toj paaiškinsiu, kodėl. Vis tiek, nors jūs ir saugojat, jūsų nagas, jisai, nu, juda, jisai vibruoja kažkiek ir juda. Ir kada tas nagas juda, gėlės, jisai yra tirštas. Jisai, bet kokie gėliai ar akrigėliai, jie turi tokį tirštumą, kaip mūsų dantis. Vat, kad jūs žinotum, koks yra tas tirštumas. Vat, tvirtumas, ne tirštumas, o tvirtumas, atsiprašau. Tai vat, įsivaizduokit, jūs vieną kartą kažkur čiupinėjat kažką, jo tas nagas ir sujudėjo. Antrą kartą jums atrodo, kad viską jūs saugojat. Taip, o vis tiek galiukai kažkiek juda. Arba dar variantas, kad tie galiukai yra per plonį. Jūsų meistras bando padaryti per plonį. Pabandykit su rubber baze ir ištepkit storiau. Rubber baze, jinai yra labai labai elastinga. Vat pabandykit ir pamatysit, ar yra rezultatas ar ne. Dabar apie topą, kuris yra, kodėl darant lakavimą po kelių dienų pradeda lūptis topas. Nu, visų pirma, reikia žinoti, koks ten topas yra. Gali būti, egzistuoja tokie topai, kurių reikia dėti ant lipno sluoksnio. Nu, pavyzdžiui, jūs padarėt paskutinį, padildžiavot jo, o paskui jums geriau pertepti su gėliu. Yra tokių topų, jų yra mažai. Arba dar vienas, nu, va šita priežastis yra daugiausiai, ką aš galvoju, tai jūs padildžiavot, o paskui noriebaluoja su noriebaluotoju. Va taip daryti negalima. Topai labai nemėgsta, kada yra noriebaluota. Topas mėgsta, kada yra padildžiuota. Tai jūsų noriebalavimas daro taip, kad nusilupo jūsų topas. Bet, nu, jeigu mes kalbam, jeigu aš sugalvoju tą, ką jūs sakot. Darausi nagus su tipsais, po kurių laiko atšoksta gėlės ir bazė. Po kurių laiko čia kiek ir iš vis tipsai, jūs turite omeny viršutinių formelių ar seną technologiją tipsų. Tai vat, jūs man parašykit, prašau. Varam su jumis toliau. Dabar tiksotropikai. Rodysiu jums tiksotropikus, kaip jie atrodo ir ką su jais daryti. Tiksotropikas tai yra tirštas gėlis, jeigu palygint šitų Fixmaster ir Rose, tai galima pasakyti, kad Fix Rose'as yra daug tirštesnis. Tai va toksai, jisai pas mus yra vienas iš brangiausių, kaina apie 31 euras, viršutinės formelės. Viršutinis, naudoja Sincero Salon. Matot, aš negaliu žinoti visus Sincero Salon priemonės, aš jų nežinau, bet pagalvokit, ar jūs prieš topą nuvalot
nuo riebaluojat nagą ar neribaluojat, ar iš karto po dildžiavimo deda topą. Jeigu deda topą po dildžiavimo, tai nu vat čiučiučiai su šipitėliu nuima dulkes ir paskui naudoja topą. Tai ta problema turi pas jūs, nu, jos nebebūti. Po 6-7 dienų naudoja viršutinės formelės. Taip, po klausimas to aš grįžtu. Darausi su tipsis, atšoksta gėlės ir bazė. Taip, nu žiūrėkit, vat, jeigu vat, tokiu atveju pas jūs atšoksta, kokios gali būti priežastis. Taip, kas gali būti saliudos? Kas gali būti? Įsivaizduojam, kad pas mus yra viršutinės formos, taip, ir pas mus yra, pavyzdžiui, AGT priemonės, pavyzdžiui, mūsų priemonės. Tai gali būti taip, kad jūs neteisyklingai statot viršutinę formelę. Viršutinę formelę reikia statyti tiesiai, jeigu jūs kada darot su formelė, neturiu dabar po ranka formelę, bet pavyzdžiui, čia būtų formelė. Mes klijuojam su jumis formelę ir paskui jūs su pirštais prispaudžiat ant vidurio. Tai kas atsitinka? Jūs iš vidurio išspaudžiat gėlį arba akrą gėlį. Ir pas jūs išeina, kad stres zonos nebėra. Nebėra. Tai tada išeina, kad pas jūs viskas atšoksta. Arba tokia paprastas dalykas, jūs užmirštat prep ar primerį, arba blogai paruošiat nagą. Nu, vat žiūrėkit, pavyzdžiui, jūs darot nagus savo, jūs nemeistrai ir mes kalbam apie jūs kaip, nu, kaip žmogus paprastas daro savo nagus, nu, kaip nemeistras, taip? Jūs nepagailėkit sumokėti vieną kartą į online kursą kažkokį įeiti ir nors sužinoti bazinių žinių, nes realiai pas jūs nagai jie pastovi atšoks. Tai bus pastoviai. Nes, nu, aš pavyzdžiui, vat, jums plius minus pasakiau, kas gali būti ne taip, bet aš realiai nematau jūsų darbo. Ir ką jūs neteisyklingai darot. Todėl aš jums labai siūlau kažkur įsigyti online kursą, galite iš mūsų įsigyti. Jisai ne taip brangiai kainuoja. Vienas online kursas kainuoja tiek, kiek kainuoja normalūs nagai, kažkur nueiti ir padaryti tų nagų. Jūs tada sužinosit, nors online kurse jūs sužinosit informaciją. Jūs sužinosit informaciją, nors kaip statyti teisyklingai tą formelę, nu, nes ją realiai reikia pastatyti tiesiai, jūs sužinosit bazinių žinių. Taip, čia ne todėl, kad aš jums noriu parduoti tą kursą, čia todėl, kad dėl to, kad jūs nežinot bazinių žinių, jums yra trūkumas ir jūs kažkokią klaidą darote. Kada jūs darot klaidą, jūs paskui nežinot, kodėl atšoksta. O priežastis gali būti užmirštat prepas primeris, neblogai, nežinau, ruošiat tą nagą, nededat, pavyzdžiui, bazė, nu, nežinau, neteisyklingai statot formelę, nu ir taip toliau, labai daug yra variantų. Kaip įsigyti kursą, galima per Instagramą, mano Instagramas yra Žana Nail, Zana Nail rašosi. Ir galit man parašyti, aš jums duosiu nuorodą. Taip, toliau, jeigu pats nagas užsigarbanuojamas, vis tiek jo galima prisiauginti, čia no problem, su viršutiniam formam dabar iš vis viską galima. Gerai, grįžtam mes su jumis prie gėlių. Tai va, žiūrėkit, tiksotropikas tai yra gėlis, kuris yra tirštas, nu vat matot. Kaip aš prisiliečiau prie gėlių, kokių dubių, duobės kokios, taip padariau, o vis tiek, va taip darau ir jisai savaime lyginasi. Žiūrėkit, paslaptis šitų gėlių yra tame, kad ant nago jie stovi, o kada tu pradedi su jais dirbti, jie šyla ir temperatūra pačio gėlio tampa tirštesnė ir gėlis pats tampa, temperatūra tampa didesnė, pati temperatūra gėlio. Ir gėlis tampa skystesnis. Tai vadinasi tiksotropija. Čia yra jokia ne naujiena, šitas žodis jisai yra, galima įvesti į Google ir pasidomėti iš chemijos, kas yra tiksotropija. Čia aš naujienų nesugalvoju.
Tai kaip dirbti su tokiais geliais? Pilna, ploną sluoksnį dėti jau nebereikia. Mes realiai tik paimam geliuką. Dedam storą, va tokį sluoksnį. Va taip atrodo tas sluoksnis. Nuimam, kiek mums reikia. Ir pradedam, aš pasistengsiu taip iš šono dirbti, kad matyt, ką aš darau. Ir pradedam, čia pas mus printeris taip dirba ofise, tai. Ir pradedam su jumis, žiūrėkit, judėt. Kuo daugiau mes judam su gėliu, tuo skėstesnis tampa pas gėlis. Iš tikrųjų, su šitais gėliais pats yra malonumas dirbti, bet jeigu jūs pradedantieji, vis dėlto aš jums nesiūlyčiau su jais dirbti, nes arba variantas tada atidirbti ant tipsų. Nu, matot, man opa ir viskas gražiai susilieja, visi blikai yra. Šitie gėliai, jie reikalauja, kaip aš galvoju, kad reikalauja dirbdžiavimo. Tai va, jums reikia va taip stringa. Ok. Labai stringa, čia man stringa. Gerai, tai mes tuo aš va taip padarysiu. Taip, aš dabar naudosiu. Va, aš dabar naudosiu tik tai mobilų ryšį, kuris žmonėm, kurie nieko nemoka, bet norėtų pradėti. Šiuo metu aš dirbu tik su online kursais. Nėra pas mane jau gyvų kursų. Ir po to jau padengimas pilnai nagas. Tai jo, kamaliukas, o paskui tu pradedi judėti ir jisai va taip susilieja gražiai. Einu pas manikiūrininkę ir man jinai daro raudonos nagus. Ima keturių, tai normalu. Nu, jo, tai, nu, jo, jo. Jo, taip, tai mes su jumis apkalbėjom, kaip sakoma, kaip dirbsit su tiksotropikais. Jeigu vėl jūs mėgstat, kad tiksotropikas būtų skystesnis, tai Fixmaster, tirštesnis, tai Rauzas. Nuimsi gėlį. Kaip aš matau, pas mūsų Facebook'e labai daug pradedančiųjų, taip. Anu, parašykit man, prašau, sakykite klausimą. Ar čia susirinko meistrės būsimos, ar čia susirinko tie, kas dirba nagus ir daro nagus savo. Vat man įdomu yra. Taip, jūs darote savo, ar jūs vis dėlto norit, planuojat dirbti kaip meistrės. Taip. Taip, lauksiu atsakymų, ok. Toliau, kol aš laukiu jūsų atsakymų, aš dar parodysiu jums akrigėlius. Tai mes su jumis jau žinom, kas yra savaime išsilyginantis, taip. Taip, mes žinom su jumis, kas yra viena fazė, dviejų fazių, mes žinom, kas yra savaime išsilyginantis ir mes žinom, kas yra tiksotropinės gėlės. Tai va šitų dalykų mes su jumis jau žinom. Toliau, atskiras dalykas, tai pas mus yra akrigėliai. Tai iš vis yra kitas kosmosas, tai akrigėliai tai yra mišinis, taip, savo ir klientės, dirbu kaip meistras, nu puikiai. Tai va šitų žinių, jeigu jūs planuojate dirbti kaip meistras, tai jums tikrai reikia žinoti, nu, savybės iš vis gėlių, ką jūs perkat. Taip, taip. Akrigėliai tai yra technologija, jinai yra pakankamai sena. Akrigėliams yra virš 5-6 metus ir čia yra mišinis jo. Taip, kas čia pas mane yra? Jėzus Marijau. Taip, tuo sekundėlė, kažkas man blogai. Taip, tai yra mišinis su gėliais.
Ištraukiau bunkutę, o jinai stovėjo prie saulės. Nes aš pasiėmė šitą bunkutę į kursą. Buvau Marijampolėje kursė, pasiėmiau šitą akrigėlį ir susipolimerizavo. Tai jūs ir, nu, vat, jums kaip pavyzdys, kada dirbat šalia lango, jo ir pas jūs. Ir pas jūs yra saulės spinduliai, jie tiesiai žiūri, tai vat jūs turėsite tokią problemą. Vat ką tik atvežiau šitą bunkutę iš kurso. Ten šitą bunkutę tikrai stovėjo ir saulė buvo, tai viskas susipolimerizavo. Nu, viskas išmetam, nieko čia jau nepadarysim. Bandysiu tuoj surasti jums akrigėlį. Gal kažkur kitur surasiu, taip ant greičio pasiruošiau, bet vat matot, visokių prikolų atsitinka. Turiu kliergėlį ir tuoj mes bandysim, va. Ir tuoj aš bandysiu, va, suradau kitą. Nu, va. Tai, paimsim dabar mes akrigėlį. Paimsim, va taip jie atrodo, bet jie būna dar ir pas mus. Akrigėliai dar būna ir bunkutėse. Nu, va taip, pavyzdžiui, atrodytų. Nu, va tas pats baltas, tik tai bunkutėse. Iš vis nėra svarbu, ar jūsų bunkutė, ar su tuteliais dirba, čia jūsų jau, kaip sakoma, reikalas. Akrigėlės jisai reikalauja skysčio, taip, akrigėlės reikalauja skysčio ir mes, kada dirbam su akrigėliais, mes galim paimti, va taip, pavyzdžiui, su viršutinė forma arba su apelsinų lasdelė ir va tokiu būdu su jais dirbti. Tai yra pakankamai tiršta konsistencija, taip. Ir va taip paprastai dirbti be skysčio jums realiai nebeišeis. Taip, viską, ką šiandien norėjau jums parodyti ir papasakoti apie gėlių savybės, kokių jų egzistuoja ir į ką atkreipti dėmesį, kada jūs perkat. Gal paskutinė, kad ką aš norėčiau apie gėlių savybės pridėti. Jūs, kada perkat, jūs turi dar atkreipti dėmesį, ar gera yra pigmentacija ar negera. Kada firmos rašo, kad yra kamufliažinės, taip, nu, vat, pavyzdžiui, čia, taip, tai jie, nu, egzistuoja geresnė konsistencija, Jėzus Marijau. Geresnis pigmentas ir blogesnis pigmentas. Jeigu jūs norit, kad nagas atrodytų visi trūkumai natūralaus nago būtų paslėpti, tai jums geriau imti tada, kada yra labai daug pigmento, kada yra daug pigmentacijos. Nu, vat, viską, ką aš čia turiu, tai aš jums parodžiau su gera pigmentacija. O dabar prie akcijos. Jau galų gale viską papasakojau. Dabar akcija. Šiuo metu mes paleidžiam 2 savaičių akciją, kur jūs perkat bet kokį gėlį, didelę bankutę ir visiškai nemokamai gaunat mūsų patį populiariausią produktą, tai Rubber Bazė. Tokios brangios, nu, va, tokios, tokio tipo akcijos mes niekada nedarėm, tai yra pakankamai, nu, brangi akcija. Nes mūsų buteliukai gėlio kainuoja nuo 20 eurų iki 32 ir išeina jūs galit visiškai nemokamai gauti mūsų Rubber Bazę. Tai vat, vat tokio tipo akciją mes niekada nedarėm. Tai yra proga jums ir išbandyti naujų produktų ir įsigyti produktą, kuris, nu, tikrai, tikrai, tikrai jums patiks, tai mūsų ta Rubber Bazė. Aišku, jeigu jūs dirbat su klientais, jums tokios bankutės 58 gramų, tokios bankutės užtenka mėnesiui kažkur arba jeigu daug labai klientų, tai 3 savaitės.
Jeigu jūs nedirba su klientais, jeigu savo, tai tokios bankutės nu, realiai užtenka visam gyvenimui. Tai va tiek, ką šiandien norėjau jums papasakoti. Kada jūs sekat mūsų profilį, galite rašyti visokių savo klausimų po mūsų video. Ir aš dar, aišku, darysiu eterių, nes norėsiu jums suteikti žinių. Neužmirškit pasiekti mūsų Instagram'e, tai Žana Nail. Ir ačiū, kad prisijungi, dabar bandysiu išjungti, nes pirmą kartą tik to, kai eterė, tai nežinau net kaip išjungti. Ačiū visiems uždėmesi, iki.